Nes lapens. Reiškia, žmogus kūnas, kaip ir šitas pasaulis, yra, turi tapti šventyklą. Ant tų kūno dedama šiaip dar 12 ženklų. Ženklai dedama ant kaktos, ant krūtinės 3, ant šono 1, ant rankų 2, čia ant rankų, ant nugaros dar 2, ant viršugalvių. 12 ženklų kartuoja šventus Dievo vartus. Reiškia, tas kūnas tampa šventovė, tas kūnas, ko tų kūno nebeveikia ta materija, ta energija, kuris supa mus. Kūnas, reiškia, kaip ir apsaugotas dvasiškai, visom prasmėm. Reiškia, to žmogaus, kuris nešioja tilką, visi kita, niekas negali, jam nieko negali blogo atsitikti. Tai Vaišnavo tradicijų yra, reiškia, tokie rūbai, tokie tilka. Jeigu tilka, sakoma, ant kaktos uždėta, tai tie žmonės, kurie pamato, labai daug išsivalo. Jiems šansas yra pakliūti dvasinį pasaulį. Nes jie mato, reiškia, Dievo ženklą. Jiems automatiškai kyla klausimas, kodėl kaip yra. Tai yra tai didžiulė reikšmė, tiek fizinė, tiek energetinė, tiek dvasinė. Čia tilka. Tai yra, aišku, visokių tilkų, yra pagal sampradajas, pagal tikėjimus įvairiausių. Čia yra gaudė Vaišnavų tilka, reiškia, tatu sampradajai, kur aš esu. Tai ir kaip sakiau, lekcijos pradžioje, aš šiek tiek jūsų pažymiu, kad būtų tai iškiau. Kitą kartą, kai mes būsim, reiškia, pagal tradiciją Vaišnavų, reiškia, aišku, tai gali būti šokas, vienoje pusėje turi sėdėti moterys, turi vyrai, kad mes vieni kitiems netrukdytume. Kitą kartą, kai susėsim, matysim, bus kitaip, mes atsilaisvins, bus paprasčiau, reiškia, kad tu geriausiai smakalinė, jogulas, dar kūnas. Nes čia sėdžiu, galiu moterį susimurėti, žinot, taip, geismas, tai dar kūnas, taip, protas nervus, arba šalia kažką matau atsijungti. Reiškia, tai yra joga arba bhakti. Kas yra joga, jūs turbūt žinote, ne? Tai yra jungtis. Žmonės daug kur eina joga daro, ten sportuoja, dar kur nors. Bet čia yra tik pradžia visų jogų. Bhagavad Gita sako, kad yra 18 rūšių jogų. Kai jūs kažkas lankot jogą, tai jūsų laukia dėjimas iki bhakti jogos. Nes visų jogų tikslas atvesti žmogų iki bhakti. Iki meilės, iki tarnystės. Tai gal iš karto bhakti jogos, reiškia, tai yra. Viskas susitvarko, kaip sakant, gyvenime viskas. Tai aš jau paimsiu šitą Bhagavad Gita, ištarsiu tris kartus, iškovins, kaip sakiau, Vasudevą, kuris parašė šitą Bhagavad Gita, visus vedus, kažkas jau studijuoja, kažkas pradės studijuoti, neradės, pradsūkinės, garantuojas. Čia tie gausiu skonį, dėgelį studijus, kažkada pavalgysit prasadus, šiandien kitą kartą, tai pas jūs atbūs tai, kas yra jūsų, kaip ir prigimtis, kiekvieno iš jūsų prigimtis. Kiekvienas kažkada, kas jau galbūt suvokė, suvoksė, kad mes esam sielos, ne šitie kūnai. Kad aš dėl ko pergyvenu, dėl ko ten liūdžiu, verkiu, džiaugiuosi, nu, tokia iliuzija, tokia protos, kaip išdaivas. Tai va, aš ištarsiu mantrą, jūs pakartoja. Dar kartą ištarsiu mantrą, jūs pakartoja. Dar kartą pakartoja. Ar suprantate? Kaip gerai, pasisikomu. Gerai. Om namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Tai man dar kartą paaiškinu, kad mes čia nusilinkėm Vasudevai, kuris užrašė tas vedas. O jas perskaitė tikrai verta, kaip mano dvasinis mokytojas sako, kiekvieną šventraštį reikia skaityti 7 kartus. 7 kartus perskaitus, viskas atsiveria. Aišku, visų žinios jau pas mus kaip pasielas jau yra įdėtas, tik reikia pažalinti. Kas klausėsi mano paskaitų, kitų lektorių paskaitų, turbūt jums sakė, kad mes esam sielos, mūsų visų čia esančių susirinkusių žmonių dydis, tikrasis dydis mūsų pačių yra, 10 tūkstančių kartų mes esam mažesni už plauko galiuko dalį. Mes randame širdies plotį. Šitas kūnas yra mašina arba namelis, kuriuo aš kaip siela gyvenu. Bet mes tokie mažučiai. 10 tūkstančių kartų mažesni už plauko galiuko vakas mes esame. Tik dabar mes atėjame į tą kūną, mes sėdėm, jį vairuojame, ne? Išėjom mirtis, reiškia, mes išėjom iš to kūno, kūnas ten nukrenta, mes toliau gyvenam. Mes ėjom į kitą kūną. Tai gyvenuojas į mirtis, vienas po kito seka. Tai va, mūsų požymis, kad mes gyvizą šitą visą sąmonę, kad mes čia susirinkom. Tai aš šiandien perskaitysiu jums vieną šloką, kažkas jau yra girdėję, kažkas iš vis nėra girdėję, reiškia, kaip skaitosi. Sanskrito kalba, sakoma, buvo pusdėjų kalba, arba dvasinio pasaulio kalba. Jis yra eiliuota, reiškia. Ir
šita šloka buvo ištarta prieš 5000 metų. Prieš 5000 metų buvo toks mūšis, Kurukšetos mūšis vadinasi. Jis tęsėsi 18 parų. Ir per tą 18 parų žuvo 600 milijonų žmonių. Jeigu per antrą pasaulinį karą, kuris tęsėsi ten nuo 39 iki 45, žuvo 60 milijonų, sakoma, tai čia prieš 5000 metų žuvo 600 milijonų žmonių. Toks buvo karas didžiulis. Tarp dviejų, sakykime, giminaičių grupuočių. Ir prieš 5000 metų į šitą žemę buvo atėjęs pats aukščiausias asmuo, sakykime. Ir jisai tame dar prieš mūšį, vienam savo atsidavusiam, kurio vardas Ardžuna, reiškia, kokia gyvenimo prasmė, dėl ko čia gyvenam, kas yra laimė, kas nelaimė, kas tai giminaičiai, kas vaikai, absoliučiai viską persako tame mūšyje. Ir prieš mūšį, viena kariuomenės reikiausi, kita, ir jis pasako jam. Tai čia aš šiandien perskaitysiu vieną tą eilutę, vadinasi išloką, sansu kalbą pakomentuosiu, pabandysiu jums atskleisti, kas vis dėlto yra ta laimė. Ir kaip susirasti save tam gyvenimu, kokiu gyvenimo keliu pakliūti. Tai visada skaitomas sanskritas, paskui yra transkriptas, reiškia, ką tas kiekvienas žodelis sanskrito verčia, reiškia, paskui vertimas, o paskui Šrilos Prabhupados yra visas komentaras. Tai aš perskaitysiu sanskritą, paskui transkriptą, kai skaitysiu, vieną žodelį ištarsiu ir jūs tarsite taip, ir šiandien jūs jau išmoksit, reiškia, sanskrito kalbą. Kažkiek. Šeši žodis, jau žinos. Jeigu taip kas pastoriu lankysi, reiškia, už metų jau galėsit sanskrito kalbą kalbėti. Svizduojate, kur nuvažiuosi, atsakys, o, kas čia per kalba? Nėra švaresnės kalbos, sakom, už sanskrito. Anksčiau visi žemės žmonės buvo viena, kaip ir valstybė, buvo vienas imperatorius, vediniais laikais, reiškia, visi kalbėjo sanskrito kalbą, visi. Paskui su amžių degradacija, reiškia, kai atsirado daug tautelių, kaip žmonės pradėjo skirstytis, kalbų buvo net 5000, sakoma, 5000. Dabar kalbos nyksta, dabar likę 3000 kalbų. Sakoma, kalio amžiaus pabaigoje, mes dabar gyvenam kalio amžiuje, reiškia, akmens amžiuje, pačiam paskutiniam amžiuje, liks tik viena kalba, anglų kalba. Bet čia dar toli, dabar dar turim lietuvių kalbą, bet vis tiek jis jau mokomas anglų, privaloma, liks tik anglų kalba. Bet pati švariausia kalba, tą pripažįsta net jungtinės tautos, jūs, kai ruošiasi čia atskridimui atėjų iš kito pasaulio, turi nusileisti prie planavo galvoje, tai buvo išminga kaip sanskrito kalba, kad galima bendrauti su atėjais, tai universali kalba visiškai. Reiškia, jok žmogus negali sukurti šlokų, kaip čia yra sukurta, neparašysi, vedu taip paprastai, kad kažkas sėstų ir parašytų. Ir giliausiai išmintis, ne vieno žodelio nėra nereikalingo. Tai va, aš dabar perskaitysiu, o paskui mes visi pakartosime. Vishadvesha samudhenad vandamohenam haratam sarvabhutani samaham sargeyanti parantapa. Paprasta, ar supradot? Gali išversti. Nelabai, ne? Šitą neišversčiau, jeigu nebūtų vertimo. Reiškia, dabar va, aš pakartosiu sanskrito ir lietuviškai, jūs pakartosit ir žinosit. Iš čia. Iš čia. Iš noro. Iš noro. Mata žuvis reiškia iš čia, iš noro. Dveša. Ir iš neapykantos. Ir iš neapykantos. Samudhena. Samudhena. Kilės. Kilės. Dvandva. Dvandva. Dualizmas. Dualizmas. Mohena. Mohena. Dėl iliuzijos. Dėl iliuzijos. Bharata. Bharata. Obharato saini. Obharato saini. Sarva. Sarva. Visos. Visos. Bhutani. Bhutani. Gyvos esybės. Gyvos esybės. Samoham. Samoham. Į paklydimą. Į paklydimą. Sarge. Sarge. Gimdamos. Gimdamos. Janti. Janti. Eina. Eina. Parantapa. Parantapa. O priešų nugalėtojų. O priešų nugalėtojų. Dabar vertimas. Obharato saini. O priešų nugalėtojų. Visos gyvosios esybės gimsta apimtos iliuzijos, suglaidintos priešybių, kylančių iš noro ir neapykantos. Obharato saini, o priešų nugalėtojų. Visos gyvosios esybės gimsta apimtos iliuzijos, suglaidintos priešybių, kylančios iš noro ir neapykantos. Šilas Prabhupados komentaras.
Tikroji konstitucinė Dievos esybės padėtis paklusti aukščiausiam viešpačiui, kuris įkūnija gryną žinojimą. Suklaidinta ir atsakingiausia gryno žinojimo gyva būtybė užvaldo iliuzinę energiją ir ji nebegali suvokti aukščiausių Dievo asmens. Iliuzinė energija pasireiškia troškimo ir neapykantos dualizmu. Troškimo ir neapykantos valdomi neišmanėliai užsigeidžia susivienyti su aukščiausiu viešpačiu ir pavydi Krišnai aukščiausių Dievo asmens padėties. Tri baktos, kurių nepaklaidino ir neužtešė troškimas ir neapykanta, supranta, kad viešpats Krišna apsireiškia per savo vidinės galias, bet dualizmo ir nežinojimo paklaidinti įmano, kad aukščiausiu Dievo asmenį sukūrė materialios energijos. Štai čia jų bėda. Būdinga, kad paklydėliai gyvena draskomi priešybių. Garbė, nešlovė, vargas, laimė, moteris, vyras, gėris, blogis, malonumas, skausmas ir taip toliau. Jie galvoja, štai mano žmona, štai mano namai, aš esu šių namų šeimininkas, aš tos moters vyras. Tokių priešybių formai reiškia iliuzija. Priešybių suklaidinti žmonės visai sukvailiai ir todėl negali suvokti aukščiausių Dievo asmens. Dar kada perskaitysiu Abhartos sąjinio priešų nugalėtojo, visos gyvosios sybės gimsta tamtos. Jie malonus, ar ne? Kumažiukai. Paskui paaugo jau nelabai. Dėl ko tai? Kadangi kuo mažesnis daiktas, jis dar ateina iš anų pasaulio, iš tos astralinių, iš dvasinių, iš aukštesnių. Jis yra labai švarus, nėra dar tiek užsiteršęs. Jis skleidžia labai galingą energiją. Ir mums malonu, jis eina iš jo malonumas. Šitos tai reiškia mažo vaikučio iš kažkur ten viršiuko, bet jie dar neužteršti. Nes bet mums taip atrodo. Kažkurį laiką tai duoda tą energiją, mes džiaugiamės, mums malonu. Bet iš tikrųjų, sakoma, kol dar vaikutis, kol aš dar sėdžiu ten mamos iščiuose, o visi mes sėdėjome, tai pas mus yra atsiminimas iš praeitų gyvenimų. Mes atsimenam, kuo buvom praeitam gyvenime, kartais mes atsimenam, kuo buvom prieš tai dviejose, trijose gyvenimuose, šimtą gyvenimo atgal. Tyros sielos mato skiresnės, mato 500 gyvenimo, kas buvo atgal, kol yra dar pas mamą ten. Nes neveikia tiek tą dar materialią energiją, trys dūnos. Iškiai reikia žinot, kad šitoj žemė, šitoj visatoj, aukščiausiuose pasauliuose, viduriniuosiuose ir žemiausiuose, veikia trys energijos, trys materialios dūnos vadinamos. Trys materialios dūnos. Reiškia, dūnas yra virvė. Yra neišmanimas, jūs jau daug kartų girdėjo turbūt, ne? Tamo būna. Yra aistra, radža būna. Yra durybė, satva būna. O tuos trys energijos apima kiekvieną žmogą, jo supančio, suklaidina ir satoma nutraukia apačią, tos trys energijos. Tai kol mes esam pas mamą, mes viską atsimenam. Atsimenam praeitą gyvenimą, kai mes palikom kūną, kaip mes ten gyvenom, kaip buvom. Ir mes ten būdami pas mamą, sakom, viešpatė, viešpatė. Mes, reiškia, tik mirę suprantam, ko mes padarėm, ką nepadarėm blogai, reiškia, kas įvyko, sakoma, žmogus miršta, ir kiekvienam žmogui parodomas filmukas. Čia mes gyvenam 70, 80, 100 kažkas metų, ne? Ir tas gyvenimas atrodo ilgas. Ir mes net užmiršom, ką vakar valgėm su tuo, susitikom visą kitą. Bet kai mes mirštam, mums, pas mus vyksta kaip ir teismas, taip aš šiandien suprastinai kalbu, mums parodomas filmukas iš viso to gyvenimo. Ir kas gaunasi? Ten tas filmukas pralėkia mūsų, reiškia, sąmonė labai greitai, ten pamatom kiekvieną savo žodį, mintį, darbą. Ir patys jau save neteisė, mums baisu pasidaro, ką mes čia pridarėm per tą gyvenimą. Ir kažkaip buvę astraliniam pasaulyje vienoje kitoje formai, mes vėl sugrįžtame į tą žemę kaip taisyklė. Tai žemė sugrįžta iš aukščiausių pasaulių, kyla iš žemesnių gyvybės formų, arba čia tu lygiai žemės tipo planetų, arba kitų planetų, tam lygmenį mes randamės. Tai va, mes tik mirę suprantam, kas buvo blogai, ką mes čia nedarėm, arba iš kaip gyvenimo praleidom veisti. Ir mes čia būdami suprantam, kad mes praeitą gyvenimą praleidom veltui, mes negyvenom taip, kaip reikia, mes tiek priklydom, tiek pridarėm blogai, ir vėl man reiks gimti čia, vėl reiks vargti. Vedo sako, iki 25% žmonėms parodomas netlikimas, va kas jo laukia. Dėl to kartais, kai jūs atsidūrėt vienoje ar kitoje situacijoje, stingat vieną ar kitą žmogą, jau pažįstu. Situacija iščiūrė taip buvo, būna taip, ne? Buvo, tai mums parodė, jūs matėt, jūs tokie šiek tiek išrinktieji, nes ne visiems parodė. Matot, iki 25% reiškia švaresnė karma. Parodomo, kaip bus, ir aš galvoju, čia kažkaip buvau. Tai aš tą mačiau tą situaciją, va tai atsidūriau. Reiškia, mes matot, randamės kaip matricų, tokio didybinėjim programas. Reiškia, praeitą gyvenimą, ką mes norėjom, nepadarėm, tęsėm toliau. Ir aš tada suprantu, kad viskas veltui reiškia, buvo tas gyvenimas. Ir aš čia kaip būnu, o kaip būk, aš sakau, aš tokie buvau geras, mane išleisdė, čia leis gimti, aš būsiu geras, gimsiu, dieną naktį melsius. Neįsiu, nedirbsiu, neboksiu, net nevesiu. Žmonės nenoriu vyro, nenoriu, tai melsius, nuo ryto iki vakaro, būsiu šventas, kad tik galėčiau įsivaduoti.
Taip, taip sėla meldžiasi, nes jai baisu, reiškia. Ir įsivaizduoja, tik, reiškia, apanava yra tokia energija, išeina tas vaikutis, reiškia, varmamos iššios, pirmas gurkšnis, oro kai gauni, va ta materialiai iliuzinė energija, su pirmu oro gurkšniu, tai kas netenka sąmonės ir netenka atminties, viskas, reiškia, pradeda jau gyventi kaip šito materialos pasaulio gyventojas, viskas, ir aš užmirštu viską, užmirštu, ir čia mama čiumpa, čia mano vaikas, čia gydytojai, viskas, čia vaikutis. Ir tu esi tam kūnelį visiškai kvailas, reiškia, nes nieko nebūtų, ta mašina, nu, nevaldoma, mažytė, ką tu ten gali kvardyti? Nieko, tu pradedi verkti, aha, mama galvoja, pinigų reikia, teik daug pinigų. Pradedi verkti, galvoja, ko dar čia jam reikia, reikia pasturti tvarpą kratų kartais, kad jis sukaliliuoja, ne. Nu, tėvas, jeigu nervotesnis būna gerai, kratų tą vaiką, jis nėra, nes, žinot, triukšmas, viskas, va taip būna. Matot, ir aš viską užmirštu. Sakoma, nu, dar iki metų, matome, šitą mažą būtybę, tas aš ką tik gimęs. Reiškia, matau dar aną pasaulį, matau mirusius, matau šmėklas, matau dvasias, bet paskui jau pradedu šnekėti, kad jis vaikas, žiūrėkit, nuo metų jau vaikščia, pradedu biškiai anksčiau, ten po metų kitas, ten nuo kokių pusantrų, nuo dviejų pradeda kažkokius žodžius tarti, ne? Čia mes taip praėjom. Paskui nuo trijų jau kažką sakome ir aš dar sakau, ten Petras, Jonas, kaip pavyzdys, ne lietuviškai, mama ten kažkokie, tai mama sako, kažką vaikas fantazuoja, mano mažiukas ten kažkokius vardus sako, nusišneka, nu, tai vaikas kaip vaikas, nu, žinot, žiūri kaip į vaiką. Juk kiti tėvai nesupranta, kad čia atėjo praeitam gyvenime, reiškia, žmogus, kuris buvo jau ne iš niekur, o praeitam gyvenime aš buvau vyras arba moteris. Arba dar kažkoks gyvūnas. Reiškia, nėra taip, kad mes iš nulio, mes čia atsiradom. Mes jau gyvenom daug kartų. Vedu savo, kad mes jau daug kartų gyvenom čia. Čia kitur gyvenom, tik mes viską užmirštam. Tu iliuzija pakliuoja. Ir va mes gimėm, mūsų augina, čia mano vaikas, mūsų leidžia mokyklą, paskui mes matom. Patys susinorim savarankiškumą, gimsta kažkada jau tas noras būti savarankišku, nepriklausyti tėvams, dar kažką pats savo turėti, reiškia, namą pastatyti, moterį susiręs, kad nebūtų žmona, savo vaikų jau norim turėti. Prasideda toks kūrybos kaip ir procesas, bet mes vis labiau čia į tą žemę prisirišam. Ir mes jau visko net nebeprisimenam, mama gali sakyti, tu mažas ten šnekėjai, kažką pasakojai, kažkokius vardus, kito gyvenimo pasakojai. Pas mane, kadangi tai daug skaitu apie aną pasaulį, dar kažkur, moteris pasako, jinai turi, reiškia, tris vaikus, ir vienas berniukas pasako kaip Amerikoje, jam dabar gal 4 metai pasako Amerikoje, ten liko sesutė, broliukas, tėvai dar liko, jis dabar pasako, jis vaizduoja, mama sako, nu, o čia gali būti? Gali būti, jis visiškai, nu, vaikas negali, jis nei skaityti moka, nei rašyti, nei televizijų dar žiūrėti, jis realiai pasako šitai, suprantu, va čia yra tokių Lietuvoje pilna, jis yra tokių žmonių. Tai jis pasakoja, bet va, tai mamai sunku suvokti, nes čia atrodo mano, tai mano vaikas, aš jį užauginau. Nes mama apie tai iliuzijos, vaikas irgi paskui bus aplintas iliuzijos, jis jau užaugęs, kaip ir mes, galbūt kažkas prisimena iš vaikystės, bet dažniausiai mes neprisimena. Ir viskas. Paskui matot, mokslas įsitvirtinta materialioje visuomenėje, reikia darbo, reikia dar kažko. Ir viskas, ir tas gyvenimas tai padaro, kad pas mus jokios atminties nelieka. Ar mes buvo pretendija, nebuvo. Viskas, čia ieškom per naujo žmonos, ieškom per naujo, sakykim, vyro, kad aš ten prisiekinėjau Dievui, kad ten būsiu geras, leisiu, kaip kalbus nėra. Bet į bažnyčią neinu dar kažkur, ten kažkas sakys, kad yra Dievas, ne, man reikia pačiam atrodys, va, kažką įsikurti, čia kaip, visi mokosi, nu, dirba, tai man. Mane visiškai apima ta materiali iliuzija. Tai viskas būtų gerai, jeigu aš būčiau laimingas, bet praktiškai nėra šitoj materialioj visuomeniai, laimingų žmonių. Čia neįmanoma. Vedos, sakom, neįmanoma. Jūs paklauskite bet kokio žmogaus, ar jis gali pastoviai džiaugtis, ar būti džiaugsme. Visi pasakys, nu ką tu kvailas, reiškia. Aš biškai pabūnu, ten džiaugsmingas, o tai ne. Man teko vienoje šventėje būti, gal prieš 2 metus, buvo ten mano pažįstimo vestuvės, aš nuvažiavau pasveikinti. Ir vienas jaunuolis priėjo ten, reiškia, mano žmona pristatė. Jis klausė mane, sako, aš sakau, nu, matau, jis išgėrė, sakau, biškai tokia išgėrė, paskui bus liūdesys. Tai kaip, tai čia normalu, sako, tai visada reikia liūdėti, visada reikia verkti. Nu, aišku, kad čia normalu, matau, žmogui normalu, liūdėti ir verkti, čia nenormalu. Čia visiškai nenormalu, liūdėti ir verkti, reiškia, žmogus visiškai neišmanėme. Visiškai neišmanėme, o tam, to žemiausiame energijos tam sukūrė. Ir mes, kai čia gyvenam, visiškai užsimirštam, absoliučiai užsimirštam, ką reikia daryti, kaip daryti. Žmonės dabar ant tiek, sakėjom, sulaukėjai, nežino, nei kaip valgyti, nei kaip miegoti, nei kaip veiklų susilaukti, niekas jį nežino. Yra net taisyklės. Taisyklės nevedinės, jos kaip visatinės taisyklės, visos visatos,
kaip pasiruošti vaikų sulaukimai, kad tie vaikai, sakykime, ateitų, nu kaip bent sveiki, kad paskui būtų, kai aš juos auginsiu, kad normalus gimdymas būtų. Galima lytį pasirinkti, kad būtų berniukas ar mergaitė, kad nereiktų tada eiti kažkur mėgintuvėlį suauginti, dar kažką suprantu, arba ieškoti ten spermų banko, nežinau, kas bus tėvas, dar kur nors. Suprantu, kaip žmogus nieko nebežino. Mesgi nežinom, vaikas mūsų augo, kokia jūsų specialybė gali būti, mesgi nemokam padaryti. Dažnai ateina žmonės 60 metų, sako, pasakykit, ko aš galiu būti. 60 metų. Paprasčiausiai, jam reikia būti jau žmogum, bet jis nežino. Reiškia, jis galvoja, ko čia būti. Reiškia, senai reikia spręsti, va kaip mažas buvo. Ir tėvai negali pasakyti, ko gali vaikai būti, jie patys negali tėvai pasakyti, ko jie patys gali būti. Žmonės tai pasimeta. Mes galvojam, kad visa laimė bus vaikuose, jeigu mes juos auginsim. Bet reikia suvokti, kaip ir mes patys pabėgom nuo tėvų. Niekas iš jūsų, va čia jau suaugusiu su mama nebemiega, ne? Su tėte. Ar nėra kas nors? Net su mama už rankų nesivaikšto, va viskas atsiskyrė, mes visi bėgam. Nes pas mus, mes individualios sielos visada, kai į tą žemę pakliuvom, nes pas mus yra egoizmas, mes turim turėti kažką savo atskiro. Atskiro savo, mes galvom susikursim, reiškia, turėsim savo. Galėsim pasitenkinti. Norim kiekvienas pasitenkinti, savo turėti. Tai va, jeigu mes auginam vaikus, tai reikia žinoti, kad vaikai irgi išės iš mūsų. Sakys, mama, tėva, aš turiu myliu, ten kažką. Tai jeigu dar greitai pasakys, galiu sužinoti ten iš draugų, pažįstamų, kad ten su kažko draugauja, tai neaišku, su ko draugauja. Va, mes slepiam daug kažką, meluojam. Tai pasirodo, kad laimė irgi ne vaikuose. O jeigu kažkas gyvena su mama, arba, sakykime, vaikai su mama gyvena, arba mama neišleidžia to vaiko suaugusio prie savęs, tai dažnai irgi būna nelaimingi. Nei vaikas gali realizuotis, nei tėvai gali realizuotis. Užklėsta reiškia tokie, gaunasi dvikova, dažnai pykstasi, barasi, nes kai gyvenėjom kartu, išlenda visos charakterių savybės. Mes galvojom, kad bus laimė toje šeimoje, bet pažiūrėkit, turim šeimas, bet dažnai net su antra pusė mes nieko negalim išeiti. Vyras sako, nenori, neįsiu, ten eik tu kvaila, va, į kokią paskaitą pasiklausysi, dar iškai, man nereikia, aš pats viską žinau, aš manau. Kviečiu į jogą, sakėm, vyra, ne, jis sako, eik pati maikštinkis, aš taip gerai atrodo, nu, va. Bet kur? Sunku net tą antrą pusę kažkur ištengti. Dažnai mes savo antrą tą pusę nepatenkinti, savo žmona aš nepatenkinti, arba aš vyras nepatenkinti, žmona nepatenkinti, savo vyro aš nepatenkinti, kaip žmona. Tas to nedaro, tas to nedaro. Mes prikaištaujame, baramės. Turim vaikų, vaikai neklauso, vėl problema. Dažnai ateina močiutė su tam amžiui, sako, vaikai neatvažiuoja aplankyti. Jinai verkia, šaukia. Tai vaikai jį negirdi. Reiškia, taip užaugino vaikus, jie dabar taip atsidėkoja. Reiškia, ne vaikuose problema, man nebuvo problema, kad aš tokį vaiką pagimčiau, nežinau, kaip auklėti. Bet jis jūs sako, visą kaltę nereikia niekam versti. Aš pats viskame kaltas. Aš kaltas, kad čia atsidūriau, kad šitose sąlygose atsidūriau. Aš pats kaltas, kad tokį kūną turiu. Daugelis žmonių nepatenkinti savo kūną, ateina, sako, man ten plaukų per mažai, trys kokie auga, kažkam tai akis netokia, kažkam tai ranka, kažkam ten kažkur trūksta, kažko, žinot, profilio. Kažkam kojas turėsnė, kažkam trumpesnė. Nu, visko, žinot, žmogus, va taip apsižiūrėjęs save, apsižiūrėkim, kiekvienas ten tik kažko trūks. Ar pas visus ten jau visko užtenka. Skubiukas kažkoks išlenga, ragas padalys ten. Su amžiai, mat, pas moteris jūs tai pradeda želti. Pas vyrus irgi jie moteriški, tokie pasidaro, labas, labas. Sakykime, kur jūs matot, 40. Ar jau pasiūsiu šitai, jis nieko nepaprašys, nepadarys šitai, sakys, bijau, pati nuaik. Vyrai, tai žinau, jūs pražu, dažnai savo, pati gal neįsi, aš ten nelabai. Jokių vyrų, beveikit, į mūsų susirinkimą nepakviesi, ar ne? Nu, kur aš, sako, ten neįsiu, man gėda, nu. Visur, va, taip gaunasi, matot kaip. Pasirodo, kad mes ir su antra pusė nėra taip jau laimės, kad ten būtų laimės. Neįmanoma. Bet jis sako, jeigu mes gyvenam toj materialioj platformoj, neišmanėme arba istorijoje, va, tos energijose, niekada nebus laimės. Neįmanoma. Galim išlošti kažką, galim mums mokėti daugiau atlyginimų, mes vis tiek matysim į teisybę, atrodys tas darbdavys parazitas, jis visus pinigus išloja. O man duoda ten kažkokį tūkstantį, nu pusantrą duoda, nu 2000, bet čia irgi ne pinigai, jis gal 10 pasiima, o man tik tiek duoda. Aš esu, jeigu firmos vadovas, atrodo, niekas nedirba, žiūrėkit, kas direktorija, atrodo, niekas nedirba, ką su jais dirbite, kaip jūs suspausti, kaip tuos darbininkus paspausti, kaip iš jų atimtos pinigus, va taip dažniausiai būna. Irgi laimės nėra, nei tiems, nei tiems. Jeigu taip, kur beieškotumėm, materialių platformai nėra laimės, suprantu, jūs neįmanoma, nes ne toj vietoj mes atsidūrėm, ne toj planetai mes pataikėm, suprantu, kaip. Norėjom laimės, reikėjo būti prie tos gyvenimus labai geriems, atsidūrti aukštesnėse planetose,
Sako, mėnulėje žmonės gyvena, nu, žmogaus tipo būtybės gyvos, nes kiekviena planeta yra apgyvendinta, kiekviena. Tai reiškia, tik skiriasi kūnai, ta prasme. Iš kitokių gali būti materialių energijų sudaryti dalelių. Ten gyvena 10 tūkstančių metų. 10 tūkstančių. Mums sunku suvokti. Mums net sunku suvokti, kad galbūt mes praleidome praeitus gyvenimus, tai buvo aukso amžius, kai žmonės gyveno 100 tūkstančių metų, sidabro amžiuje gyveno 10 tūkstančių metų. Prieš tai buvusiame amžiuje, sakykime, bronzos žmonės gyveno 1000 metų. Dabar mes tik tai 100 teoriškai, bet 100 net neišgyveno. Tai šitas pasaulis, tada sako, yra kančių vieta. Kančių vieta. Mes skirstom save, žiūrėkit, net Lietuvoje mes skirstom save, aukštaičiai, žemaitaičiai, ten dzūkai, suvalkiečiai, net ne čia pasiskirstom. Tokios etninės grupės. Žinom, kad ten vieni tokie charakterį, sako, kaip suvalkiečiai, labai užsikūpus, ne, visi paklausyti, ne, nieko neduos. Nu, dzūkas ten viską atiduos, ne. Sakys, va, miškės gyvai gali rinktis. Jis nesisavės, kad ten neik ten mano miškose, ne. Nu, žemaitė, kad jūs labai atkaktus charakteris, ne. Nečiasti, o mes jau nekalbame apie tautas, va, kas Baltarusiai, ten tokie lenkai, vėl pasakysim, ne, rusai iš vis kažkokie, ne. Matot, kiek žemė yra skirtingų charakterių. Net žemė atsiduri kažkokiu tai vietoj, kažkur bus laimingiau, kažkur nelaimingiau. Atsidursit rytuose, kur daug saulės, busit nuo rytų iki vakaro, jau džiaugsmingi. Daug ko nereikia daryti. Nereikia tiek rūbų, nereikia šildyti. Vat pabandykit, kas jau buvo Indijoje, kitur ten nuskrisit į šaltus kraštus. Pasirodo, nereikia šildyti. Nereikia, kai buvo malko kurentų, šildymo mokėti. Stovi, reiškia, tam didžiulės talpos ant stogo ir saulė prišildo. Gali naktį, tu fanin šiltas bėga. Matot, kaip geriau. Geresnės gyvenimo sąlygos, daugiau džiaugsmo vaisių, dar kur nuo šilumos. Va. Nes čia pakliuvo, nu, šalta, niūru, lietus, vakar audra, baugu, ne viskas. Atominė elektrinė bus, dar nebus, neaišku, kiek brangs ir nebrangs, įsipergiam. Va, mus taip įtraukia. Taip įtraukia tą gyvenimą, mes pasimetam ir nežinom, dėl ko gyvenam. Dėl ko gyvenam. Paklauskite bet kokio žmogaus, atsisukit aplinkui, aplinkui save, savo šeimos narių, savo pažįstamų, kokia gyvenimo prasmė, dėl ko gyvenėjai. Bet paklauskite. Savęs paklauskime, dėl ko aš gyvenu. Nes atsakyti. Nu, vaikus reikia. Likti vaikus. Tai matot, ir lapės atsiveda vaikų, ir zuikį, ir gandrai, ir visi įskrenda. Nu, vaikai, ar vaikai 40 metų tų vaikų nebus, dar kada sakau. Nebus, išėjus. Ir dažniausiai žmonės atsiduria ties tokią prarąją, 45-50 metų, kai išeina vaikai, tada supratau, ką toliau daryti. Jų vaikų nebepadarysi, jau viskas. Tauginis nuvažiavo, kaip toliau gyventi. Labai sunku pakeisti save jau po 50 metų. Viskas. Nes tu turi tą jau karmą, kuri tave stuma, jau stumia tave iš nugaros, tu per šį gyvenimą daug pridarei klaidų. Jau ne tik valgai prie to gyvenimo tanką pasėjai, bet ir šito gyvenimo visas klaidas, labai sveikinga. Aš labai patenkintas, kad jūs su jaunimu, jūs viską galite pakeisti, absoliučiai, visiškai galite transformuoti save, savo sąmonę. Čia kūne nieko nepakeisi, galite aišku raumenims auginti, bet tas sukris. Aš irgi kažkada turėjau, nu normaliai taip jau. Nu, dabar. Nu, aišku, dar galėtų būti, bet aš tai matau beprasmiškai, suprantate, viskas krenta. Krenta dingsta. Kai man teko paskaitą skaityti, čia gal prieš porą savaičių, ten pastoju perskaitau Kaune, reiškia, kartu namai yra tokie, kur ateina jau seniorai, seniorės, ar kaip jūs vadinasi, ne. Ir praeitais metais už praeitais apie sveikatą dažniausiai skaitau, nes seniems žmonėms iš manęs daugiau niekas neįdomu. Sveikata, kaip lietuvių gyventi? Tai va vienas dalykas. Pasakykit, sako, prašau, kaip man būti sveikam? Kiek jų metų? 95. Sako, kokią dar knygą paskaityt, kad ten nu, kaip ilgiau gyventi. Sakau, jūsų man galite pasakyti, kaip ilgiau gyventi. Jūsų, ką aš jums galiu, čia nieko neprekomenduosi. Matot, jūs jau išgyveno 95, reiškia metus. Fantastika būt tik išgyvenote, ne? Labai normaliai, tai 95. Ir gerai atrodo, atėna į paskaitų su kostiumo kaklaraiščiuose, ne? Ir tai praeitais metais klausė, užpratys ir dabar jis manęs klausė. Ta pat. Tikrai, nu, nemeluoju. Aš jis nieko nemeluoju. Tai sakau, o koks jūsų gyvenimo tikslas? Va, dėl ko jūs gyvenat kiekvieną dieną? Prabūnat dėl ko? O kaip dėl ko? Man svarbiausia per dieną nuėti 2 km. Man svarbiausia, aš ryte atsikeliu, sako, ir galvoju, aš nuėsiu, nenuėsiu. Bet aš nuėjau. Po 2 km, va mano gyvenimo tikslas. Iš 2 km reikia kinočių tikslas. Nu, šuo prablaksto per dieną 4 km turbūt, ne? Sraigia gal, nušliaužia, tai nežinau, nenušliaužia gal. Va žmogus gyvenimo tikslas, praeit 2 km. Įsivaizduojat, va čia tikslas.
visiškai beprasmis gyvenimas, da gyvenė 95 metų ir galvot kiekvieną rytą, kaip praeidu kilometrus. Įsivaizduoju, kokia problema. Kokia problema. Tai tas sąmonė reiškia, nieko neduoda, net gyvenimo metai ilgi. Jau trumpai gyventi. Jau trumpai. Pamenat, o tai yra vegetatoriai, yra Karlaitis Kazimieras, ne? Jis gyveno labai trumpai. Kitą 18 metų, kiek ar ne? 25, nepamenu. Bet jis dieną naktis, kaip rašo, ne, istorinės kronikos, melsdavosi. Net žinakai atidavo, ir tais laikais arkikatedrą uždarydavo, reiškia, sėdėdavo ten melsdavosi, turėjo karališkas nuomas, ar ne? Sėdėjo krūmžusi savo viskas, kai ten melsis. Gali pasišaukti visi kunigai tau melsis. Visi kunigai tau melsis, tais laikais suprantat. Karalius buvo visi galis, nu karalius sūnus. Bet jis sėdėdavo melsdavosi. O vedai paaiškino labai paprastai. Sako, didžiausia vertybė yra sekančiam gyvenime gimti karaliaus šeimoje arba šventikų šeimoje. Įsivaizduoju. Pati nu, geriausia karma, dėl ko, arba nu, turtingų tėvų šeimoje, dėl ko. Kadangi kai tu gimsti turtingų tėvų šeimoje, tau nebereikia tik jų dirbti, tu gali skirti save dvasiniai praktikai, atsibusti, suvokti, kas aš esu. Arba jeigu gimsti šventikų šeimoje, reiškia, nu, yra konfesija, yra pravoslavai, ne, vedinė tradicija leidžia, sakykim, toktus, ne, šventikai gali turėti brakmaną šeimą, vaikus, viskas yra normalu, čia nedraudžia, nes tai, reiškia, numato, kad žmogus gali, nu, to neišlaikyti, nebūti vienas, ne, viskas yra surikiuota, kaip sakant, varnašimą, harmoną, nes visa sistema. Aš jeigu gimtų šventikų šeimui, man jau išmažins įskiepę tą šventumą. Aš jau matau, kaip tėvai elgiasi, kiek jie dvasingi, kiek jie geri. Aš jau automatiškai pats gerėjau. Matau, kaip yra palaukų gimti. Šventikų arba karalių šeimui. Tai va, o jeigu taip kažkur gimsta, o dažniausiai mes taip ir gimstam, kai reiškia, mūsų tėvai nieko nežino, jos nemokėjo, nemokėjo niekas, jie taip pat patys gyveno, jie negali mūsų išmokyti, negali nieko patarti, negali nieko pasakyti. Iš vis nėra išminties, suprantat, kaip žmonėms labai sudėtinga, kad kažką rasti, kažkas patartų, kažkas padėtų. Ir mes taip klaidžiam tam gyvenime. Visuomenė taip sukūrė tą mokymo sistemą, kad mūsų moko visai ne to, ko reikia. Visiškai ne to. Mūsų nemoko, kaip atpažinti, ar tas vyras bus mano. Ar kur moko. Ar moko iš vis kaip vyras susirasti. Ar yra tokia disciplina mokykloje. Kaip vama moteriai susirasti vyrą. Ar yra? Nėra nieko. Ar moteriai. Vyrui, kaip suprasti, kad ta mergina būtų manoma, kad būtų gera žmona, vaikus prižiūrėtų, ten namuose susitvarkytų, ar manęs nešauktų, kai vieną vakarą nepareisi iš darbo. Nėra tokios disciplinos. Suprantat, kaip vaikus auklėti, va kaip su vaikais kalbėtis kiekvieną dieną, kaip berniuką auklėti, kaip mergaitę. Nėra. Susidėti, ko mus moko tas gyvenimas. Nieko. Gyvenimas mus moko pačius žiauriai per mūsų kančias. Mes patys, kadangi ieškam ir kenčiam, nežinom. Kaip sakant, kaip mažas vaikas, kai šie pirštai razėti, ten gali nutrenkti biškį į krosnį, jis nudega, ne, tai pasimoko. O mes mokomės per savo gyvenimo klaidas. Susirenantis žmogus, pasirodo, ir tas. Va, jis sako, ką myli, paskui sako, nebemyliu, aš tau sliubus nebevirsiu. Nes 5 metus jau viriau, tai moteris sako dažnai, nu. Nusėjo į bažnyčią, ten sakė, varge ir turte, ar ne. Tenais, ar jaunas, ar senas, ar sveikas, ar ligonis būsiu. Lėsiu. Ten 5 metus pavedęs, jau visako viskas. Jau nebenori tarnauti, nebenori viskas, pats virkis. Vyras taip pat irgi iš pačių žiūrėjau, sako, myliu, eisim visur kartu. Būna mėnesį, sako, aš jau važiuoju žvejoti su draugais, dar kažkur, nu į medžioklį, tu pabūk va su vaikais, dar kažkur, ten vakarėlės firmos, dar kur nors. Matau, kaip gaunasi. Va taip gaunasi. Ir niekas mūsų nepamoko, mes nežinom, dėl to ir klysta. Suradai žmogų, išsiskyrė, galvoju, antrą rasiu, antras bus geras, jau protingas aš. Antrą randį vėl tas pats žiūri, vėl tas pats asilas. Nu, gal geriau būtų, pirmas geriau buvęs, bet antras, nei ką daryti. Va, ir taip vyras lygis susiranda žmoną, atrodo, turėtų būti normaliai, o antrą pasiūrėjo, vėl suklydau. Ir tai klaidžia, klysta, suprantam, kaip yra sudėtinga. Labai labai baisu, nieko nežinau. Vieną naktį, vat, gal prieš 2 dienas, prieš 3 gal. Irgi grįžau aš paskui tos skambutis, žinot, kai ką tik užmigęs, taip nesusigaudai tą telefoną randį, o taip va. Alio, sako, ar gali mes čia va, nori, žudo, nežudo, ten kažką, sako, kas žudo, taip kalba, žinot, irgi nerišliai, kaip mėgūstas, nesupranti, aš mėgūstas, dar ten mėgūstas, sako, kas nutiko, tai va, čia dabar abortą daros šitai, ar galim atvažiuoti pasikonsultuoti, sako, kaip, kas čia daro, ką daro, nu, va, čia, sako, sugalvojo mano draugas su šeima, vaikučių nenori, čia žmogus, mat, atsirado prieš manęs, pas mane buvo prieš 2 metus, paskui prieš metus konsultacija. Jis jau kažkaip prasišvietė, reiškia, paskui tik prasumavo, reiškia. Jis jau supranto, kad
kad abortų negalima daryti. Ir jis nori kitiem padėti. Jam reiškia, giminai čia pasakė, kad žudys vaikutė, kuris pas moterį yra 2 mėnesiai, jam susivokė, reiškia, kad nu, nežudykit, sako. Nu, tie sako, nu, kad jau žudysim. Pasakė, nu, užsakėm pas gydytojus. Aš sakau, žudysim, nes tai yra žudimas. Pas gydytojus jau turim pasidaryti tą operaciją, kaip jį vardina. Sakau, gerai, atvažiuokit. Nu, sako, mes tik tai galim ryte. Sakau, atvažiuokit ir ten 9. Ne, sako, 8 jau sutik operaciją. Jau ją ten operuos. Sakau, 6 atvažiuokit. Nu, atvažiuoju ryte, 6. 2 vyrai, reiškia, tas mano jau buvęs pacientas, ne, jis atveda savo žmonos tą giminaitį, kuris, reiškia, praskrido iš užsienio, su savo žmona, su užsienietė. Sako, mes turim vaikutį, kuriam 1 metai ir 6 mėnesiai. Ir dabar netičiukas, žinot, kaip dažniausiai pas mus būna, kartais pas mus irgi būna. Netičiukas, ką dabar daryti? Ką dabar daryti, sako, ir mes neišlaikysim. Sako, tai kaip neišlaikysim, ką jums valgyti trūksta, mamos pieno trūksta? Kaip pagimdys, tai ką ten mamos pieno bus? Ar ten vaikučiai iš buteliuko tiek duri? Nu, gal ir bus, sako. Gal ir bus, nepagalvojom. Sako, drabužėlių neliks nuo to vaiko, dar kažkur, nu, gal liks. Aš sakau, gal ten pas jūs, nu, vienas ant kito gulit, gal, nu, vietos nėra, kas nėra. Nu, kad dar vaiką pagulit. Ne, sako, normaliai yra. Tai kokia problema? Mano, kokia problema? Pirmiausia, tai yra nužudimas žmogus, kadangi 2 mėnesių, jis yra pakankamai. Pas vaikutis jau turi, reiškia, kūno formą, turi jau rankytės, turi viską, turi. Aišku, ten dar tik neįsivystė, jau yra pakankamas dydis. Tai pirmas, reiškia, nužudyti žmogų, tai tave jau nužudys. Gal šiame gyvenime, gal sekančiame gyvenime, tai tu irgi gimsi, tai išmes. Toks karmos dėsnis, vienas prie vieno, dantis už dantį. Antras dalykas, reiškia, moteriai bus problema su sveikata, bus su gimdymas, dar kažkas, reiškia, jinai praktiškai gali nebūtų gimdyti daugiau. Taigi, jei ateis 40-50 metų, pas ją bus miomos, ten cistos, dar kažkas, šitas bus vėžys, nes energetiškai lieka, reiškia, skylė ten kažkur, suprantu. Jei tik klausiusi, reiškia, aš turiu visą, reiškia, visą to žemėlą, kad jiems rodžiau, kur pakliusiu, kokį pragarą, kas ten kitus. Gerai, moksliškai išaiškinu, bandžiau išaiškinti, jie taip sėdėjo, kaip žmogus jau dirbė žemėlas, kad nors atvešiu, išaiškinsiu, kaip visą tai kur kas sudėliota, jie taip lengviau atgal, o jeigu jie, kaip gerai, kad nuvažiavo, o jeigu jie, nebežudysim, važiuojam, reiškia, važiuojam. Paskui už valandos atsiuntė žinutę, reiškia. Sako, ačiū, kaip mūsų prašvedėt, reiškia, kaip atsibūdėm, ką mes būtume pridarę. Matot, visas dėka to gero žmogaus, kuris šalia atsidūrė giminaičių, pasakė, kad nežudykit. Nežudykit, bet tiek to užtepo, kad išgelbė tą šeimą nuo karminių reakcijų, manęs net nesuvokė. Reiškia, tas žmogus, kuris kur atvežė, paėmė dar 5 komplektus, kur smūgų knygų, sako, visiems išdalinti, čia bus skaito. Sako, man jau taip yra, viskas gerai, reiškia, su šeima, nes jis tikrai žadėjo ten skirtis kelis kartus dar, kol mums nesusitvarkė. Sako, aš matot, automatiškai žmogus 2 kartus tebuvo, jis dar perskaitė knygas, pas mane pakešiai pabuvo, jis jau kitų šviečia, kitiem laimė duoda, jis jau daug ką supranta. Tai va, vedinės žinios atskleidžia viską. Atskleidžia viską ir bet duoda svarbiausia supratimą, kas mes tokie esam, dėl ko čia ateinam, ką čia reikia daryti, kaip pakreipti savo gyvenimą, kaip tapti laimingu. Reikia suvokti, mes niekada nebūsim laimingi, kol neturėsim žinojimą. Kol nebus žinių, kol nėra žinių, nu ką tu gali, nieko. Neišmok, žiūrėkit, kelių eismo taisyklių, nežinosi, kur važiuoti. Nepamokys vairuoti, taigi mes iš kitos nepavairuosim. Ar ne? Net lėktuvės, skrendam, kažkas atsisakytų, va, tas pilotas, jeigu paėmė šoną, sės kanantą ir nuleis lėktuvą. Nu ką ten, lėktuvų matė kiek lėktuvė. Ten gali ką nori spaudyti, šilės. Nenusileisi, man reikia žinojimo, kaip lėktuvą nuleisti. Kaip mašinai pavažiuoti, kaip orientuotis, jeigu kažkas išvažiuos su mašina, jau užsienį matėt, kitokie biški ženklai, ribotuvai, jeigu nėra, tu reiškia, paieškos, reiškia, aparato, nežinosi net kur važiuoti. Va. Reikia žinojimo, bet kur, net pilis vienas gali būti toks, duona raikyt, kitas daržovėt, kitas dar kažkam, tai visų reikia žinojimo. Tai va ir gyvenime reikia žinojimo. Jeigu nėra žinojimo, ką aš čia turiu daryti, kaip aš turiu gyventi, ką aš turiu valgyti, kada atsikelti, kada miegoti, kaip susirasti savo artimą žmogų, kaip auklėti vaikus, iš visko kokia gyvenimo prasmė, esmė, mes niekada nebūsim laimingi. Mes negalėsim paaiškinti, kodėl mes sergam. Negalėsim paaiškinti, nes neaišku, atrodo, aš nelaimingas, aš sergu, kodėl aš sergu, neaišku, kodėl mūsų vaikai serga, jeigu negalim paaiškinti. Bet jeigu domėsitės vedomis, jūs viską suprasit. Vedos atskleidžia viską, nes tai visą apimančios žinios. Jūs duodate patį svarbiausią atsakymą. Kokia mūsų gyvenimo prasmė, kokias mes iš vis tokie esame. Va, pirmą eilutę, kaip aš, reiškia, skaičiau, dar kada perskaitysiu. Reikia suvokti, kad mes esame gyvos esybės.
gyvos esybės. Gyvos esybės yra viskas, ką mes matom aplinkui. Visi augalai, visi gyvūnai, visos žuvis, viskas yra gyvos esybės. Tokios pat sielos kaip mes. Tik jų sąmonės lygmo yra va toks, į tą kūną pakliuvo, ten kūnas, reiškia, riboja sąmonės tą akiratį. Tai mūsų gyvųjų esybių konstitucinė padėtis, konstitucinė, kai konstitucija yra aukščiausias įstatymas mūsų valstybėje, tai mūsų konstitucinė padėtis, ką mes turim toj visatoj, amžinybėj daryti, tai rašo, tikroji konstitucinė gyvosios esybės padėtis, reiškia mūsų padėtis, mūsų statusas, paklusti aukščiausiam viešpačiui, kuris įkūnė gryną žinojimą. Pasirodo, žinios yra tik pas aukščiausiai, visos žinios, visus, vis apimančius, vis tobulas, vis absoliutas, vis. Kokio žmogaus galit klausti, neklausti, jis visko nežinos. Neįmanoma visko žinoti. Kažką žinau, kažko nežinau. Kitas kažką daugiau žino, kažką mažiau. Dėl to kartais, kai žmonės ginčiasi tarpusavį, bando vienas kitam įrodinėti, niekada neleiskite ginčą. Nėra ten tiesos. Vienas kažkaip teisus ir kitas kažkaip teisus. Yra kvaila iš vis ginčytis. Prarandame didžiulį kiekį energijos. Yra beprasmė. Šiaip jūs sakyt, atsiprašau, aš kažką nežinau, nemoku, čia nu, nesuprantu iš viso. Asilas, tik usų nėra. Nu, tikrai, jeigu taip giliau. Įlysti kažką. Šeimoje irgi niekada nereikia ginčytis. Beprasmiška. Kažkas turi mūsų leisti, visada geriau moteris, jeigu yra protingesnis. Vyras, tu mano, esi tikrai protingas. Nu, protingas. Jeigu vyras pasidžiaugia, kad jis... Praeikit ten toliau. Jeigu jis pasidžiaugia savo viduje, kad jis protingas. Ginčytis beprasmiška. Vedau sako, jeigu šeimoje kyla barniai, valgio metu, kai mes susiginčiam, valgom pietus, ar pusryčius, ar vakarienę, mes jau apsėsti, šeima mūsų apsėsti, reikia melstis, reikia šokti nuo stalo, reiškia eiti, lenktis, reiškia maldas kalbėti, eiti poterius užpirkti, mišęs, reikia kunigą kviesti, nes mūsų šeimoje jau yra velnės. Jeigu valgio metu mes pykstomės su vaikais, su žmona, ginčiamės, viskas. Tas mūsų jau visiškai reiškia ne ta energetika, mūsų namai apsėsti, reikia valyti jos, šventinti vandens, nešti, smilkalus, smilkyti, reikia varpelis, kamį, žvakelis deginti, mums jau blogai, raudona lemputė dega, nieko gero. Reiškia, mes vienas kitą skaudimą, mes vienas iš kitą siurbėm energiją. Stovi šalia iš mėgaus, kurios trina rankas ir ten pildosi mūsų energiją. Va, kaip yra. Tai turim būti savę atrasti, suvokti, ką mes šį turim daryti. Kokį kelią pasirinkti. Tai vedus jis sako, mūsų pagrindinė dalis šiam gyvenime supras, kas aš esu. Ką aš turiu daryti. Kokia mano gyvenimo prasmė esmė. Kas aš toks esu. Va, išsiaiškinti. Ir pasidaryk, kad aš būčiau laimingas. Žmogus turi du gyvenimo tikslus turėti. Pa žmogui yra du gyvenimo tikslai atsiminti. Pirmas, kad būtų kūnas sveikas, bet kūnas, kai sveikas, tada viskas jau normalu. Sutikit, jeigu neskauda gerai, ne? Gerai, man irgi gerai, neskauda kažkur, labai gerai. Man neskauda jau viskas, jau kažkaip kaida dalis laimės. Ir antras tikslas yra dvasinis, pažinti aukščiausią, išeiti į dvasinį pasaulį. Išeiti į savo gryną būti, kur aš ten buvau, iš kažkur tai atėjau, ten sugrįžti į gyvosius namus. Vedus šitą žemę, šitą vietą, va, šitą mūsų Vilnių, va, šitą pastą vadina kalėjimu. Yra kalėjimas, kai mūsų taip prievartą uždaro. Uždaro. Bet kartais ten žmonės būna laimingesni, apsistato šventųjų. Matė, kartais duodam per televizorių, šventųjų prisistato ten tie, kur visam gyvenimu nuteisti, ten dėlžiais, nuvyko į vakarą. Jie ten tai prasivalo. Kartais gali būti šventesni, negu mes čia. O mes čia patys save uždarė šitam kalėjime. Patys tarp tų keturių sienų namuose, kai žinau, mano butas, mano namas, mano vaikai, mano mašina, uždedu lentų ten ant. Tvaros, piktašonė, eikit pas mane į kiemą, užsidarė, mes nieko nenorim darytis. Nenorim džiaugtis, nenorim kažkam kažką aukoti, nieko, užsidarom. Jeigu užsidarom, reiškia, mes užsidarom, uždarom patys save, savo kalėjimą. Štai reikia atverti širdis, eit bendrauti. Iškoti tokios vietos, kur nu, galima šviestis, atskleis save. Žmogaus sąmonė gali apimti ne tik tą būtą, tą namą, kur aš esu, va, tik mano, arba ten gimė, tik mano giminė, svarbiausia mano giminė. Yra žmonių, kurie nesako, tik mano giminė, aš kitų giminių nekenčiu, man dar kažko, mano. Iš pradžių būna mano šeima, pirmiausia, aš, paskui mano šeima, paskui mano giminė, kartais ne mano miestas, konkuruoja Vilnius, Kaunas, ar ne, kartais susimušina, žiūrėk, aš dabar žydas, ar ne, mano Kaunas, mano Vilnius, ten Žalgiris, arba ten Lietuvos rytas, mušas, matau, čia ir kvailystė visiškai, čia nieko mano iš esmės nėra, čia ir kalėjimas. Tai visok, nieko nėra, arba ten iš tainiečiai iš visų mūsų žiūrė, ne kaip bežionės. Važiuojant, sako, į tą Lietuvą, ten labai pigu. Nagaičiai vieną, atėlėsi dar kažkur, ten lauk, jis pigu, ne. Tai važiavo, prieš dar treitą metą, airiai, ten vokiečiai, anglai, iš mišit pigu, visai kitaip. Mes čia įsivaizduojam kažkas tokio.
Bet ir jie tokiai pat būsimo visiškai nesąmonė, reiškia, nesąmonė, visiškai neišmanė. Tai va tas mano gali prasiplėsti labai daug, gali prasiplėsti už Lietuvos ribų, gali prasiplėsti, reiškia, Europos ribų, gali prasiplėsti viso pasaulio, visų žinojame, akiračius. Siela yra, turi begalinę, sakykime, dievišką energiją, jinai gali į viską pažvelgti. Va. Tai jinai susisiaurina tik iki savęs, kad tik save reikia patenkinti, tik save, viskas žlunga, iš karto bus kančia, iš karto. Kančia dėl ko atsiranda pas mus? Kad mes negalim pasitenkinti. Kažkas mums neduoda saldainio. Matėt vaikutis, kai krenta ant žemės, ten šaukia, vau, kaip sirena. Ir mamai taip, nu, nedrastu, čia šaukia vaikas, kažką reikia daryti. Taip atsivestume čia į paskaitą, vaikas pradėtų šaukti, visus nervinti iš karto, ne? Galvotumėm, kas čia per vaikas, atsivedė va tai į paskaitą, dysu čia ateiti, nu, nieko savo, neauklė, iš karto. Ir mama tą energiją jau jaučia, jie irgi baisu, ką daryti. Ten vaikas sako, ne tik išmauk, duosiu tau viską, ką tik nori, ne tik išmauk, geras. Tai mes dažniausiai vaduojamės, va, kažkur jeigu pakliūnam, ne? Tai va mes irgi, matot, vaikutis taip įsireikalavo, jo tas egoizmas, kad kažką duotų pasiektų, jis va tą šaukimą. Atkreipė dėmesį, ir mama nori, nenori, priverčia ją. Juk čia nemuši, nelupsi šitą vaiką. Nu kada jis muša, matot, eina mamos gatve, vaikas su, kažkur suveikia, tai pastumto, patraukia, žinau, tylėk savo, va. Ir pagausi tenais iš karto grasina, matot. Va. Būna, tai mes kai suaugę negaunam, mesgi nesivažiuosim, sakykim, vyras kažko nenupirko, arba laiku neparėjo, žmona reikia negris ten. Kariturį, ne namė, daugiau turi, vau! Kaimynė sakytų, nu kur, kaip rytosis ten tas bendras telefonas, ne? Atvažiuokite ir žodžiu, čia su kaimynė kažkas blogai. Būtų čia iškart pripažinta, ne? Matot, vaikui mes negalim pripažinti, bet suaugusiam iškart diagnozuotų. Sakytų, čia jau, nėra, atsisuko. Vežam gydyti, supratot? Tai mes kito negalim, mes kitaip išreiškim, vat, pyktis ne, pykada ten nedarysiu, tau nedarysiu, negausi, dar kažko, į lovą neteik, visi kalbėsiu su tavim, viskas, tokia nepykanta. Tai tas pats, mes maži vaikai, tai va žmogaus užduotis įveikti tą ego, tą netikrą ego, kad aš esu kūnas, aš esu lietuvis, aš esu čia, čia, mano, nieko nėra. Sako, nieko, mes čia esame keiviai. Vedu sako, mes čia keiviai, kai mes dabar laukiam iš kitų planetų, kad atkristo tėvė, tai iš tikrųjų mes atėvė patys, mes čia laikinai. Mes kūnas po kūno taip ir keičiame, gyvenimas po gyvenimo, iš vieną į kitą. Vedu sako, yra 8 milijonai 400 tūkstančių gyvybės formų. 8 milijonai 400 tūkstančių įvairių kūnų. Žiūrėjau, tarkim, namusės ten, žinot, banginis, dar kažkas vis toks paukštis, kažkoks serialis. 8 milijonai. Ir mes tai klajojame, priklausomai nuo savo sąmonės būklės. Ką mes per gyvenimą savyje išugdome? Kokias vertybės? Tai vedus ir sako, ir šitą šloką, kad reikia ryštis prie viešpačio, prie aukščiausio, ne prie žmonių. Šeimoje irgi santarvės niekada nebus, jeigu aš prisiryšiu prie žmonos, o žmona prie manęs. Jeigu mes vienas kitam netarnaujam, taip dažniausiai mes netarnaujam, norim vienas iš jų tą pasitenkinti, mes vis dar supyksim vienas ant kito. Vedus sako, kad centre turi stovėti viešpats. Jis yra visų viešpats, nepriklausomai nuo tautos, dar kuris yra vienas dievas. Jį vadina įvairiais vardais. Ir Jagva, ir Alachas, ir Buda, ir Krišna, ir Rama. Girdėjot visų reiškėtų žodžių, įvairiausių. Dabar vadino, seniau vadino, visada vadins visai, viskitai. Bet jis yra vienas, vienintelis, vienas kūrėjas. Vienas. Ir šitą mantrą, kurią mes gėdojom pradžioje, mantras daro tik trys žodelį girdėjot. Krišna, Rama ir Harė. Mes kartais nesuvokiam, kas tai yra per žodžiai. Tai vedus sako, kad Krišna tai yra viena iš dievo savybių, pati ryškiausia, kuri nusako, kad jis yra aukščiausias. Tai Krišna reiškia visų patraukliausias. Dievas yra visų patraukliausias. Į lietuvių kalbą verčiant Krišna reiškia visų patraukliausias. Kai mes ieškom gyvenime vyro arba žmonos, mes ieškom patraukliausio. Bet aš surandu, galvoju, ta žmona man labai patraukli. Ypač kai pagaunu 10 metų šaukruoja, jau kažkokia kita tam pasirodė patrauklesnė. Jeigu vyras kažko nedaro, žmona irgi galvoja, nu kam žiūrėtų tikėjau, nei jis džentelmenas, nei jis dar kas nors. Visiškai nevykęs, tai dažnai sako, tai jis sako, mano vyras vairuotojas. Nu kas sakau, koks skirtumas, jis žmogus. Jo, jeigu žmogus būtų dar normalu, bet jis vairuotojas. Tai ką sakau, namo neparvažiuoja. Tas ir yra, kad parvažiuoja namo ir niekur nevažiuoja. Jokį prekybos centrą niekur nevažiuoja. Matot, taip žmona sako, matot, viskas. Jau tai žmona, tas vyras nėra patrauklus. Kokio jį norėtų? Norėtų, kad jis būtų džentelmenas. Parvažiuoja, sako, sėsk, važiuoja. Prekybos centrą, į maksimą. Tris aukštus. Jeigu vieną prekybos centrą skyrių lydėsiu.
Iš kiekvienos skyriaus rinksimės po šešis rūbus tavo. Jeigu ne tik savo pakabinsim, mėgsim sekantį, perėsim 30 parduotuvių, grįžim iki pirmos ir nusipirksi, ką norėsi. Ir taip 3 valandas mes pravaikščiosim maksimoj. Va, švenas gytų, o, šitai vyras, matokit, bet mes taip neturim, vienas kitam kantrybės. Ir užtat praranda tą savoką patrauklus ir žiūriu, nei vyras man patrauklus, žmona galvoja, nei žmonai tas vyras, vyrui žmona patraukli. Dingsta patrauklumas. Tai reikia žinoti, kai mes neieškom vienos ar kitos pusės pasaulio, taip va, savo artimiausius, nebus tų patraukliausių, tik laikinas susižavėjimas. Patraukliausias gali būti viešpas, pas jį nėra klaidų, mes visi turim trūkumus, jau iš karto reikia žinoti. Jeigu galim tą žmogų, nu reikia žinoti, kad jis turi trūkumą. Ir aš turiu. Man tai gali atrodyti, kad aš kaip vyras tobulas, bet žmogų matys iš karto trūkumas. Šeimoje pradėkit gyventi, iš karto gilenda blogą karmą. Šeima yra mūsų karmos atdirbimas, deginimas tų praeitų gyvenimų, ką mes esame prisidarę. Mes tai dirbinėje karmą trinamės, valomės, va šeima yra skalbykla. Purvinus rūbus skalbim, kiekvieną dieną, kai vienas kitą matom, suprantat? Tai tik viešpats, va, jis yra pats patraukliausias. Krišna, tai Krišna pats patraukliausias, pati aukščiausia Dievo savybė yra pats patraukliausias. Jis traukia mus, jis viską turi, ko mes neturim. Mes tik dar dalelytę turim, jis visumą turi. Rama, Rama žodis, kaip girdėjote, ne? Žmonės net, matot, dėl verslo sėkmės buvo margariną pavadinę, pamenat? Rimba yra, dažniau, arba yra, nėra. Yra dar, ne? Rama reiškia, verčiant į lietuvių kalbą, visą džiuginantis. Visą džiuginantis. Tai va, Dievas turi savybę džiuginti. Džiuginti. Jis yra džiugesys. Mes nerasim tokį vyrą, kuris jūs kaip jau džiugintų. Kai prieina, labas, manyt, dėl labas, labas, trim pinigų, im pinigų. Nu, čia. Labai džiuginti nori, matot? Čia savyti ramą atnešė pačiūginę. Bet aš turiu kitą, reiškia, tą savybę, kad Dievas duoda, nu, toks nepriklausomas, gali gerbi negesi. O kitas savybės. Ir jūs turite tą pačią. Ačiū labai. Tai va, rama reiškia visą džiuginantis. Ir Dievas džiugina. Mes nerasim tokio žmogaus, kaip sako, kuris mus pastoviai džiugintų. Biškai padžiuginam žmoną, nu, nupirkė kažkodį, va. Čia tavo nupirkau, galinė dabar. Olele! Kaip smagu, koks geras vyras. Ir aš užsidedu, kitą dieną gal dar ką mus nupirksi. Praeina džiugesys. Mes visą laiką džiaugiamės iki tol, kol gaunam, žiūrėkit. Mes visada siekiam ir toks džiugesys, kol gaunam. Kai tik gaunam, mūsų paskui vėl nebeįdomu. Mes norim namus pasidaryti, pasistatom, paskui, nu, apsistatyti, apsistatom, nu, dar kažkur. Tai mašina irgi, nu, dar kažkur, dar pastoviai mums trūksta. Tai kažką gaunam, ir viskas nebeįdomu. Tai džiugesio mažai. O viešpats džiuginamas pastoja. Ir harė reiškia vidinė viešpaties energija. Vidinė viešpaties. Duo yra energija begaliniai daug. Bet va, harė reiškia vidinė energija. Tai mantra verčiasi. O visų patraukliausias, o visą džiuginantis viešpatį, leisk man tau tarnauti. Tai mūsų konstitucijos padėtis yra tarnauti viešpačiu. Tarnauti. Jeigu žmogus tai suvokia, jis savo nutiesia visą, sakykim, kelią į amžinybę. Mūsų padėtis arba gyvenimo tikslas turėtų būti sugrįžti į tikruosius namus. Daugiau čia nebegimti ir nebemirti. Nes kiekvieno iš mūsų laukia mirtis. Kiekvieno. Viskas, kas yra toj materialioj visatoj, veikia reiškia mirtis ir gimimas. Gimimas, mirtis, gimimas, mirtis. Ir taip kartuojasi. Samskara. Gimimo mirties atas. Sukeisi, sukeisi. Tai mums reikėtų prabusti, pasirinkti tikrą gyvenimo kelią. Net nieko neatsakant. Dėl pats sako, nereikia ten, nei žmonai iš namų varyti, nei pačiam bėgti. Nei baldus mes per langą reiškia, nei pačiam negam vaikščiai. Ne, nieko nereikia. Viską galima panaudoti, ką mes turim. Reiškia, savo samoningumą dėl. Augint save samoningumą, prabūsti. Tarnystė jam. Į bakti jogą yra tarnystė. Tarnystė viešpačiai. Kas praktikuoja bakti jogą, puikiai žino, kokie turtai ateina. Tiek materialus, tiek reiškia psichologiniai. Kiek dvasiniai. Kokie sakykime, psichologiniai. Nurimsta protas. Nurimsta protas. Visiškai. Nes mes gyvenam prote iš esmės. Jeigu mes gyvenam tą kiekvieną kasdienybę į tą gyvenimą, einam į darbą, turim šeimą, vaikus, reiškia, mus pastoviai veikia tos 3 energijos, 3 gūnos. Neišmanimas, jis yra įdorybė. Ir mus taip minutė į minutę mėtų į ten, į ten, į ten. Ir mes kažkaip iškai pasidžiaugsim kentėsim, pasidžiaugsim kentėsim. Kažkas iš vis pastoviai liūdė. Kažkas yra pastoviai liūdė. Yra tokių žmonių, reiškia, teina, viena moteris atėjo ir sako, aš norėtų iki vakarų verkiu, o taip žinau, ir pradeda. Nu, sakau, nu, pažiūrėkite, pažiūrėsim, kiek gali. Oi, kodėl aš turiu galėti, nu, sakau, tai jūs sakote, žinau, kodėl žinau,
Aš pati sako, nežinau, kodėl žliumbiu. Nežinau, negali paaiškinti. Žliumbiu, sako, man taip liūdna, taip nieko. Suprantu, liūdna nieko. Jeigu žino tokį depresinę nuotaiką, reiškia, aš visiškai neišamaime. Šalia manęs jos turi išmėgos dvasios, kurios man reikia. Suprantu? Nėra čia nei liūdėsio, nei džiugėsio. Čia yra mokykla. Mokykla mokytis pažinti save, sustvarkyti savo gyvenimą. Tai va žmonės, kurie praktikuoja bhakti jogą, visiškai nurimsta. Visiškai. Psichinių problemų nebelieka. Ten galvoje atsiranda aiškumas. Sveikata pagerėja, nes žmogus, sakykime, žino, kada valgyti, kada miegoti, kokius produktus valgyti, kada pasnikauti, ne taip, kad ten aš sugalvoju, o aš badauju. Iškai badavimas dėl badavimo irgi nieko neduoda. Atneša tik proto neramybę. Yra tam skirtos dienos, kada galima pasnikauti, vadinimą kadašių. Iškai du kartus per mėnesį. 11.00 jaunaties ir 11.00 pirmaties dieną. Tik galima pasnikauti, tikrai ne tik galima, bet reikėtų. Tada žemė reikia neigiamos energijos, reiškia. Ir tu suvalgai, tik tai reiškia nerimą, kaip sakant, baimę, rūpesčius visą kitą. Tai vat reikia šviestis. Todėl kviečiu ateiti kiekvieną sekmadienį čia, pasiklausyti paskaitų. Šiaip visokių paskaitų bus va, jau 30 spalio. Čia yra pakviestas, mums patys pasisiūlė, iš šimtas bus astrologas. Astrologas atvažiuoja, mums profesionalus astrologas. Tai galite ateiti paskaitą, aš susitariau, reiškia, jie norėjo mokamą, aš čia stengsimės viską daryti už aukas. Tai nėra aukų dėžutė, ar jūs galite visą laiką už paskaitą išėti, jeigu norite kažką paukoti. Mes čia norim sukurti normalią tokią dvasinę vietą, kur nu, vis tiek būtų mūsų namai, galėtum palisėti, pabendrauti, susitikti. Aš pradėjau tokią programą daryti, vadinasi, bakti vrikšą šeštadieniais, o praeitą šeštadienį mes darėm 22 žmonės buvo. Šį šeštadienį, nu, sakančią savaitę darau šeštadienį. 15 valandą galite ateiti. Mes atsisėdam, mes jau kažkaip jau pažįstam, reiškia, ir bendraujam. Mes mokysimės dvasiškai tobulėti. Ne fanatikuoti, ne kažkur tai bėgti, kažką laužyti, kažką daryti, bet pažinti save. Pabendrauti, vienas kitam padėti, kur kas gali, pagal galimybės atsiskleisti, laisvalaikį turinį praleisti. Tai va, tai 30 spalio bus astrologas, aišku, jis skaitys irgi paskaitą, tema jau turbūt internete įdėta. Ir jeigu kažkas jau norės, ten asmeniškai galės konsultuoti savo už konsultaciją, aišku, reiks mokėti, aš jau to nieko negaliu padaryti. O šitas centras veiks, reiškia, čia bus ir joga, bus ir vegetariniai kursai, mes ten įrengsim virtuvę. Mums susidarė kolegijai specialistai, jeigu kažkas yra kažką mokot, universitarius, nu, visokių, kas bet ką gali padaryti, visada pasiūlyti. Mums reikia supilti, reiškia, kaip sakiau, altorius, turi būti vesasana, turi būti paveikslas, čia sienos būtų išdažytos, virtuvė, reiškia, indė, nu, tūkstančiai visokių visokiausių dalykų. Va, tai toks centras, kuris duos tokį prasmę gyventi, reiškia, pažinti save, suvokti, sustvarkyti savo kažkokį gyvenimo tarpsnį. Nes kiekvieną dieną, jeigu mes tik išėjome už šitų sienų, mus puola tos trys energijos. Aistra, neišmanimas ir mūsų supina, įtraukia į tą virsmą. Mums reikia dirbti. Ir tik šeštadienį sekmadienį mes daugelis įkvėpėm po tokio laisvo oro, kai galiu kažkiek skirti savo. O reikia savo skirti kiekvieną akimirką, gyventi savyje, ne ten kažkur, savo viduje. Pradėti valdyti savo gyvenimą. Tai va visų to mes čia mokysimės. Kiekvieną sekmadienį, kiekvieną šeštadienį, jeigu šiais kitom dienom, bus jogos pratimai, bus įvairių būrelių. Tai aš kviečiu jūs visada ateiti čia. Gal turite kokių klausimų? Aš norėčiau pridurti, kad jeigu jums patiko šiandien ir norėtumėt dar ateiti į mūsų organizuojamus renginius, nu, Vaišnavo kultūros centre, tai susiraskite mūsų feisbuke, Vilniaus Vaišnavo kultūros centras ir ten aš dedu visą informaciją, kas vyksta, kokie vat jogo dabar nuo trečiadienio, bus kaip vieną trečiadienį. Tai viskas. Čia yra Asta mūsų administratorė, va, jinai čia paskui centras dirbs kiekvieną dieną. Norėtų iki vakaro, paskui norės viskas į pernakį čia būti. Darysim atėti visokias. Vakar norėjom. Jeigu neišėina save rasti kažko, ateikit čia. Čia ties ateina pakankamai dorybingi žmonės. Čia negali, tokių negali pakliūti. Ta prasme, jeigu net ir jis blogiausias, vis tik reiškia, nori kažkoks pasikeisti, nori geras būti. Va, kviečiu čia ateiti. Dar dėl bendros informacijos, reiškia, už dviejų savaičių spalio 19, 20, 21 aš darau stovyklą, kas mėnesį darau įvairias stovyklas, įvairiam temomis. Tai stovykla bus kaip išsivalyti savo organizmą, nes ruduoj pavasaris yra organizmo valymosi metas ir kaip sulieknėti. Jeigu kažkas jaučia, kokie 2 gramai atsirado, tai atliekame. Tai galite pažiūrėti mesinės, išmesti porą
va kažkur, tai greičiau atvykti, galite jūs žiūrėti feisbuke. Tai kokių gal turit klausimų, šiandienės temos bendrai, aš kažką skaičiau, kažką pasakau, bent kažkiek jūs kažką supratote, tai įdomu. Ar įdomu bendrai kažkiek? O kaip sustambėti? Nereikia, bet jeigu jūs sirtumėt anoreksiją ar dar kažko, tai viskas pagal metus sulauksit 40 savaimės, kur sulauksit, nenorėsite paskui žiūrėti, kaip čia susitvarkyti. Viskas pagal metus, bręstat, reiškia, visi mes tokie, paskui, nori, nenori, matėte žmonės į galvos, atsiranda tokius, viskas, reiškia, tai tikrai, nu, savo laiku tai ne viskas. Reikia priimti tą kūną, kokį turiu, toks ir gerai, suprantat, nepergyvenk dėl jo. Kokį jūs kūną turit, kažką jums automatiškai patinka. Visada yra žmogus, kuriam patinku. Visada bus. Taip nėra, kad aš matys, galvoju, aš jau baidyklį, niekur netiksiu niekam. Atsiras baidyklinas, kuriam patiksiu. Kuriam patiksiu, kuriam patiksiu, kuriam patiksiu. Tik mano psichiko taip atrodo. Aš sakiau jau daug kartų pavyzdį, apie vaikaitę, 22 metai. Nu, aš nieko ten netrūkštį, savo. Ta antarė patiekit, galvoju, kas nors labai rimtas. Aš sirgu, kas yra, savo cirulitas. O pas jie kelnes, tu sakau, tas mums vilkia kelnes, reikia tik vienam vairuoti, man cilulitas. Koks vyras po kelnių žiūri, yra cilulitas, ar nėra? Susitinki žmogų, žiūri veidą, bendrauji, ten nepamatysi nieko. Čia proto tas, reiškia, neramas protas, visiškai kvailystė. Vat kaip sakau, kaip tas pamatys pas jūs, kad ten cilulitas, joks vyras nežiūri cilulitų. Ir čia, rodykit tam vyrų, kai užtekėsite. Va, Lukas pasigūsi, žinai, tu mane paėmė, va, bet mes va, niekada negalėjo, man dabar parodysiu, tu liutą turiu. Bet jau tai nebesvarbu, man, nereikia užtat rodyti vyru ir iki vedybų nieko, kad atėjo. Nieko, atsidė, čia man. Paėmsi, bus tavo. Va, mano, nu, gal neduosiu, paėmsi, viskas tavo. Nereikia atsiduoti vyru, kad jis ten žiūrinėtų kažkur. Rūnį, va, pirščiukas, įgyka užmogį, žiūrėdą, va. Negalima atsiduoti. Atsiduodat, jau vyrui nebeįdomu, supratai? Čia yra protas, pas vyrus ir pas moteris. Ateina vyrai irgi, sako, man plaukai krenta, visiškai krenta. Turiu irgi, va. Nu, sako, kaip mes užlopinti dar, kur mums, man, sako, draugai liepia ten, nu, kažkaip, va, iš nenormalų, atrodo, visi normaliai. Pasipito konstituciją, kaip pas manėm, pabiškai netinka. Su metais, reiškia, daug būnės, visi, kas kitus turi tendenciją plikti, žinot. Nu, čia normalus, aišku, yra kas netinka, nu, bet jam dar lojalių baimė, jam 35 metai. Sako, draugė sakė, nu, dar jis nevedė, sako, kaip nors užsiauginti, visi tai ginkim tada, nu, jeigu tau bus ramiau, padariau tepalą, vaistažų, ten dar kažko jam įdėjau, reiškia, po mėnesio, sako, lygtai geriau, lygtai geriau, negali dar per mėnesį užaugti, pradėt, laikai geriau, jam čia jau atrodo geriau, nes tepa, kad kodas, ten, o kaip iš kitavo, jau jam atrodo jau geriau, sako, negali, bent pusę metų reikia, bent 3 mėnesius, jis mėnesio vartojo jau geriau. Vėlgi, ramiau čia pasidaro. Aš žinau, kad jam pagerės. Turi išaukti viskas, bet laiko reikia. Taip nebūna. Nu, metai taip, kad atauginti kažkas pradyti. Tai čia viskas dėl neramaus proto. Va, taip yra. Gal dar klausim, neturiu. Prašau. Tai normalu. Manot, Ajurveda sako, Ajurveda yra seniausia medicina, ne? Sako, žmogus net negali pradėti darbo dirbti, jeigu ta jo veikla, tas darbas, neneša gėrio kitiems žmonėms arba kitom gyvom būtybėm. Tai iškai, jeigu jūsų darbas susijęs smurtų prievartą, kažkam neša skausmą, kas tai gali būti, matot, skerbyklos, sakykim, tabakas, jeigu mėsą pardavinimą alkoholį. Išgerb žmogus, nelaimė, jo problemų, man karmiškai atsakau, matot, neneša, reiškia, džiaugsmo. Tai čia tokios veiklos net nereikia pradėti, reikia keisti kažką. Darbas, jeigu dirbam naktį, irgi yra blogai. Nepailysiant, sakyti, darbo sistema, viečinimas, viskas. Naktis yra tamo būna, tamsa, reiškia. Sveikatos, laimės, nedaugos. Turėtumėt jausti pagal prigimtį, ką jūs galite daryti. Kur savo vietą rasti, reiškia. Ko aš noriu tapti ir tą gvildenį. Nesvarbu, kad aš dabar man atsakymė, ten 30-40 metų, tokiu vietu randuosi. Reikia svajoti, reikia svajonams rašyti, medituoti tai. Keisti gyvenimą, tai gyvenimas pasikeisti. Bent jau norą turėti keisti kažką.
Jeigu yra pažmogų noras, jis kada nors bus įgyvenintas. Nes pas mūsų, kaip aš sakiau, sala yra širdies vietoje, mes čia esame čia širdies vietoje. Šiandien mūsų yra paramatma, arba lygiai aukščiausias, arba super sala, arba sąžinės balsas, kaip mes įvardėm. Ir jisai pildo visus norus. Reikia bent norėti, kad aš noriu pasikeisti, kažką pakeisti, išeiti iš tų darbų ir turi žinoti, kur išeiti. Reikia astrologiškai galima pažiūrėti. Šiaip išgvildenti reiškia tokio, kas man yra maloniausia, geriausia. Vedo sako, kad žmogus negali būti laimingas, jeigu nesaugėtų, jeigu dirbo nemėgstamą darbą. Jeigu nesaugėtų. Mano tas jūsų darbas turi būti gyvenimo būdas tiesiog. Bet aš net nejaučiau, kad dirbu. Jeigu mes taip bombinėjom, reiškia, einu į pirmanį, į penktanį, pirmanį, čia gaunasi vergystė, nebelieka gyvenimo. Aš tas galvoju, kad tik greičiau penktadienis, matot, savo laiko gyvenimo užsipu dar greičiau, kad tik greičiau penktadienis. Penktadienis, atsipūsiu, jau dėl savęs pagyvensiu. Čia ne gyvenimas. Gyvenimas, kai aš atsibundu, ar kiekvieną rytą galvoju, viskas, kaip yra gerai, išgyvas, ką gali dar padaryti kažką, nu, aš esu laimingas, nu, viskas. Ir mano gyvenimas tampa amžinybė, suprant, laiko nebelieka. Laikas išnyksta, kai tarnauji ir gyveni dėl kitų žmonių. Aš irgi visų tos darbus gyvenę kartu dirbti, visų tevo, visur, pragarė visur, atangu, kaip sakant, čia tai žemė, visur, viską išbandžiau. Gyvenimas taip pat vedė, reiškia, iki šito vietos. Aš puikiai suprantu jūs, kai pirmiausia iš ko, kad reikia būtų jums įdomus tas darbas. Įdomu, smagu, ten gera, kad galėtumėte atsiskleisti save. Ieškokit tiesiai, jeigu to negalit, kol kas, laisvalokį darykit tai, ką norėtumėt daryti, laisvalokį. Yra šitą nesėkmanį, jis yra po darbą, reiškia, turime nekadinį dikalūdį dar kažkur. Nes su draugais tu daryti, ką nori daryti, piešti ten, rašyti, kurti, išvažiuoti, gyda būti dar kažkur, va kažkur ten, suprant kaip, kažkur ten, paskui tai man pataps jau kaip darbas gali perėti, kad tai neaišku pajamas, dar kažką, taip reikia žiūrėti. Gal dar kur klausim? Tai, biškio oro nėra, ne? Biškio oro, matot? Tokie mes. Tokie karantinaro. Dabar ką mes darysim? Mes paprašysim vėl, kad mums pagrotų kokie 10-15 minučių. 15 minučių, kad mes vėl nusiteiktumėm prieš maisto valgymą save sutvarkytumėm, nes dabar vėl plotas jaudintas, reiškia, aš rimtai kalbėjau, aš jau kalbėjau, jis irgi taip, mantra, kai pagėdos, mes nurimsime. O to tarpu, aš atnešiu čia paukosiu maistą, jūs matysiu, kaip aukojamas maistas, tai įsivaizduotume, kaip aukojamas maistas. Maistas yra pagamintas, aš jį pagaminau, kiek vičiau nepaukojau. Paskui mes laikiai išmoksim, kaip aukoti savo namuose maistą. Jeigu maistas paukotas, reiškia, mes valgome dvasinį maistą, gavom dvasinį energiją. Jeigu maistas neaukotas, sakoma, kad mes valgome nuodėmę. Bet koks maistas, jeigu jis neaukotas, aš jau nekalbu apie maisto rūšis, yra, reiškia, tamo būna, nuodėmė. Aš suvalgau ir patenkinu save. Suvalgo kažkokias kitas gyvas būtybės, kitų būtybių kūną, nuodėmės. Bus karminė reakcija. Tai geriau, kad pas mums būtų gera karma. Tai vediniai tradicijoje maistas yra aukojamas. Vediniai tradicijoje maistas, kuris ruošiamas, reiškia, aliejus turi nusimalyti du švarus. Vyrėjas negali valgyti maisto ragauti, kai ruošia. Tai va, ką aš ruošiu, aš negaliu ragauti. Žinau, kai vyrėjai ruošia, ten, o, dar truskos, tik ten, dar kažko trūksta, ir vėl, va, ir vėl, maišo ten, va. Tai vėdiniai virtuviai turi ruošti neragaudamas, turi neprisilėti prie maisto. Maišai ten su šaukšta, ten su rankoma, jeigu kažkas tai ką darai, bet neragauji skonio. Turi susigaudyti, ką ten įdėti, kad būtų skanu. Ir maistas pirmiausiai keliauja pas Dievą, jis paragavė, taip kaip krikščioniškai tokius, jis turi tas pats, susėdavo žmonės, jis pasimeldavo 15 minučių, patirė sugalvą ir pradėjo valgyti. Čia yra aukojimas. Arba kūčių vakarienė pavyzdys. Bet aišku, ten jau tai kurie produktai nebetinka, bet pavyzdys va toks. Tai krikščionis, sakėjim, aukoja vieną kartą metusi, praktiškai, taip, per kūčių vakarienę. Aišku, yra kas kiekvieną dieną. O taip reiktų, reiškia, viską paukoti. Ką tik iš į burną reikėtų paukoti. Tada apsivalai. Ką reiškia apsivalai? Tampa protas ramus. Nepyksti, nebijai. Nes tik maistas neaukotas, ir supyksti, ir bijosi, ir nerimas bus, ir viskas iš to pasiekmės. Plius karminė reakcija, reiškia, bus blogas kūnas kitam gyvenimui, arba aš neaišku, kur atsipūs iš jūsų. Tai va, maistas aukojamas. Taigi, aukos jūs pamatysit. Va. Maisto, reiškia, yra indeliai, kiekvieno maisto po gabaliuką iš katilo sudėti indelį. Atneši čia, aišku, nepilnas, mūsų ta viskas yra atributai. Atneši čia, padedi maistą ir turi siūlai savo dvasinį mokytojų. Kas dvasinį mokytojų neturi, reiškia, gali pačiam Dievui siūlyti. Arba kas vedniai tarp visų neturi, dvasinį mokytojų siūlo, šiandien trapu padai. Ir sakai,
Brangus viešpatė, nuoširdžiai prašau paragauti šitą maistą. Viskas ir sukalbė, ten poterį su kokiu žinai, krikščionis. Vienai tradicijų yra mantros. Sukalbė ir palieki 15 minučių, kad pavalgytų Dievas. Sakoma, Dievas, jeigu labai skaniai padarai, ateina, pasižiūri. Aha, akimis paragauja. Jeigu labai labai skaniai, aha, paima, o, skanu. Taip jau, skanu. Jeigu visą save atiduoti, ten jau padarai, tai jis paima ir suvalgo, tai nežiūrė, nieko nėra. Jis duoda, tai ne, nieko, nu, nieko nėra. Aš dar tuvės nepadarau, kad atvečiau, aš jau, tai iškiai. Tam, kad nieko nebūtų, neišėmė, neprisišaukė, nešvoro. Tai va, tai taip, taip vyksta. Paskui, ko 15 minučių ateini, reiškia, vėl padėkoju. Brangus viešpatie, nu, aš išdžiaugiu, kad priėmė šitą auką. Viską neši, čia jau tas maistelis, kuris buvo įdėta, vadinasi maha prasadas. Reiškia, jau daugiau didesnis. Didesnė Dievo malonė negu ten, kur pagamintas, nes šitą regalą pat prisiminti viešpats. Čia iš jūsų, dėl to galima jau muštis, aišku, to kas nedarbė. Ant tiek čia yra skanu, ant tiek gardu. O paskui ten sudėti bendrus katinus ir va iš dalinių žmonėms. Paskui, kai mes pietus valgysim, jūs visi susėsit į pakraščius. Mes išduosim, atsiprašau, vienkartinius sindus. Ir mes visiems jums išdėsim. Kai jums įpilsim gėrimus, troškinys bus, saugus patiekalai. Į vienam dėsim iš pradžių nedaug, nes neaišku, kiek suvalgysit. Paskui pakartosim. Maisto